Šiandien Alytaus kultūros centro folkloro ansamblis Žvangutis atvyko į Kauno rajono Vilkijos kultūros centro organizuojamą respublikinį istorinių dainų apie karą festivalį Išėjo broliai, kuris yra skirtas laisvės kovotojams atminti ir lietuvių liaudies dainų metams paminėti. Ši data Lietuvai yra labai svarbi ir liūdna, nes prieš 86 metus buvo pasirašytas Molotovo-Ribentropo paktas dėl Europos pasidalijimo tarp Vokietijos ir SSSR. O prieš 36 metus įvyko Baltijos kelias, tai tarsi laisvės siekimo šauklys. Tuo metu 3 mažos Baltijos šalys, tai Lietuva, Latvija ir Estija, susikibo į gyvą žmonių grandinę, kuri nutįso per 3 valstybės 650 km ilgio grandinę. Tai buvo noras išsilaisvinti ir būti laisviems. Todėl šiandien čia susirinkome Čekiškės seniūnijoje, Karalgirio miške, Lietuvos laisvės armijos Vanagai partizanų stovyklavietėje. Šio renginio metu apžiūrėjome stovyklavietę, buvo demonstruojami ginklai, galima buvo juos apžiūrėti. Taip pat ant laužo buvo verdama košė ir buvo daug dainų ir atlikėjų. Tad malonaus žiūrėjimo. Gerbiami svečiai, gerbiamas Seimo nariai, vicemerė, festivalio dalyviai ir visi šiandien čia susirinkę. Atleiskite, kad šiek tiek vėluojame, užsitęsė žygis istoriniais Karalgirio miško takais, buvo rasta daug baravykų, tai atleiskite ir dėkoju už kantrybę. Rugpjūčio 23 jau 36 metus minima kaip Baltijos kelio diena. Įvykis, kuris tikrai įsirėžęs atmintin ir kelia nuostabą ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje, nes sunku įsivaizduoti, kaip maždaug 650 km gyva žmonių grandinė susikibusi rankomis stovėjo per Lietuvą, Latviją ir Estiją. Aš nebuvau gimęs ir neprisimenu šio istorinio įvykio, bet būdamas vaikas, kiekvieno rugpjūčio galą prisimenu, kad svajojau ne tik apie ilgesnę vasarą ir vėlesnį sugrįžimą į mokyklą, bet tikrai galvodavau, kaip norėčiau stovėti Baltijos kelyje ir kartu su visais susikibęs rankomis dainuoti Bunda jau Baltija, Bunda jau Baltija, Lietuva, Latvija, Estija. Bet dabar, kai užaugau, suprantu, kad džiaugiuosi, kad neteko stovėti Baltijos kelyje ir kitose vėlesniuose istorijos įvykiuose, nes gimiau ir augau laisvoje Lietuvoje, didžiuojasi, kad laisvės gynėjai iškovojo laisvę ir turėsime, tikėkimės, amžinai laisvą Lietuvą. Kauno rajono Vilkijos kultūros centras, siekdamas pagerbti savo krašto partizanų ryžtą, drąsą ir pasiaukojančią kovą už laisvę, organizuoja šį respublikinį istorinių dainų apie karą festivalį Išėjo broliai, skirtą laisvės kovotojų atminimui. Nes kaip rodo istorijos įvykiai, ne visada užtenka sustoti, susikibti rankomis ir dainuoti. Taip, daina dažnai daro didelę įtaką ir parodo mūsų
užsispyrimą ir ryžtą siekiant laisvės, bet kartais tenka išeiti į miškus, juose apsigyventi ir vietoj draugo ar kaimyno rankoje laikyti ginklą ir galbūt jo niekada nepaleisti. Išėjo broliai ir nebegrįžo. Juos prisimename šį kraštą, nes Pakaunės kraštas Lietuvos laisvės kovotojų atminimo žemė. Padauguvos Karalgirio miškuose 1944–53 veikė Kęstučio apygardos Vaidoto rinktinės, Prisikėlimo apygardos Lukšio rinktinės ir Tauro apygardos Žalgirio rinktinės Lietuvos partizanai. Istoriniai duomenys liudija, kad šiame regione aktyviai veikė daugiau nei 100 laisvės gynėjų. Laisvės kovų istorija tai neatsiejama Vilkijos krašto tapatybės dalis. Šiuo festivaliu Kauno rajono Vilkijos kultūros centras siekia sukurti ilgalaikę, autentišką tradiciją, kūrybingai, įtraukiančiai minėti Lietuvos laisvės kovotojų gynusių mūsų kraštą atminimą, skatinant vietos bendruomenę domėtis istoriją, puoselėjant tautinę savimonę bei stiprinant kultūrinį paveldą. Festivalis Išėjo broliai tampa tiltu tarp praeities ir dabarties, leidžiančių mums suprasti, kokia svarbi yra laisvės kaina ir bendruomenės vienybė. Kviečiu žodį tarti Kauno rajono savivaldybės vicemerą Luką Alsį. Labadiena, gerbiamas Seimo nariai, gerbiami tarybos nariai ir svarbiausia, brangi bendruomenė, svečiai iš kitų Lietuvos kraštų. Važiuojant į tokius renginius, aš visuomet galvoju, ką galima prasmingo pasakyti, nes tušti žodžiai kažkaip jie dažnai nuskamba ir tebūnie jie ten kažkur palikti. Aš turbūt prisidėsiu lygiai taip pat prie renginio vedėjo žodžių, sakydamas, kad neprisimenu tų įvykių. Aš gimiau nepriklausomoje Lietuvoje ir man atrodo, gero žmogaus genotipas prasideda nuo paprasto dalyko, nuo gebėjimo padėkoti. Nes kai tu gebi padėkoti kitiems, tada tu gali bandyti susitapatinti su tuo, kas įvyko prieš tai. Todėl aš esu beproto dėkingas visiems, kurie stovėjo Baltijos kelyje, dalyvavo sąjūdžio veikloje ir turbūt kiekvienas iš jūsų, kuris esate šiandien čia, yra dėkingi tiems, kurie sovietinės okupacijos pradžioje gyveno šituose miškuose. Ir ypatingai šių dienų kontekste turbūt reikia jausti ir dėkingumą ir suprasti, kad tų žmonės, kuriuos matome čia šiandien kartu stovinčius, sėdinčius su mumis, tai yra ta tikroji Lietuva. Tie, kurie supranta, kas buvo, tie, kurie vertina laisvę, tie, kurie vertina ir brangina Lietuvą. Ir svarbiausia, Lietuvą augina širdyse. Ir turbūt renginiai tokiom progom jie negali vykti niekur kitur. Tik tai čia, tose tikrose istorinėse vietose. Todėl aš esu labai dėkingas Vilkijos kultūros centrui už pastangas tą renginį padaryti čia, bendruomeniai krašto, kad festivalis vyksta čia. Ir pabaigai tiesiog norėčiau visiems jums padėkoti, kad jūs esate čia. Beproto gera matyti nemažai vaikų, kuriems tai irgi yra perduodama toliau. Ir man atrodo, šventės ir minėjimai, tie tikri lietuviški minėjimai ir turėtų būti tokie. Ne fejerverkai danguje, ne ryškios šviesos, bet ta graži lietuviška šnekta, gražios dainos ir prisiminimai, kuriais mes turime dalintis, juos saugoti, žiūrėdami į ateitį. Ačiū, kad esate čia ir gražaus festivalio. Kviečiu Lietuvos Respublikos Seimo narį, istoriką, profesorių daktarą Valdą Rakutį. Labadiena, šio miško gyventojai, malonu jūs matyti. Aš manau, kad lietuvis turi kartais miške pabūti. Jeigu jis nepabūna miške, kažkas su juo yra netvarkoje. Mes vis tik esame miško žmonės. Na, aš norėčiau šiandieną pakalbėti apie tokius turbūt du dalykus. Mes šiandien prisimenam Baltijos kelią, bet dažnai užmirštamo, kodėl jisai vyko ir kodėl būtent šitą dieną. O vyko dėl to, kad buvo prisimintas Ribentropo-Molotovo paktas, kuris sugriovė daugybės tautų, tame tarpe ir lietuvių, visai normalų, gerą gyvenimą,
39 metais prasidėjo po šito suokalbio, sovietų ir nacių suokalbio prasidėjo Antrasis pasaulinis karas Europoje, buvo užkariauta Lenkija, po metų mes irgi netekom laisvės. Tai štai prisiminti ir parodyti visam pasauliui, kuris buvo įtikėjęs, kad rusai geri, vokiečiai blogi, o rusai geri, pasakyti, kad jie ir pradėjo tą karą. Ir kad mes esam šito karo aukos ir kad mes turim teises gražinti savo gyvenimą. Štai kokia buvo prasmė šito Baltijos kelio. Na, o kadangi čia susirinko dainininkai, tai noriu su jumis pasidalinti keliom mintim apie dainas. Na, esu karo istorikas ir, žinot, man 19 amžiaus studijos atrodė labai liūdnos. Nu, ten vargas, sukilimai, tremtis, atimas, sugriauna, baudžiavos, nu, toks labai niūrus vaizdas. Ir pas profesorių Aleksandravičių reikėjo rašyti iš kultūros istorijos 19 amžiaus kokį tai darbą. Aš galvoju, reikia paimti ir karo dainas patyrinėti. Nes yra karo dainos, kurios yra bendro pobūdžio, o yra karo dainos, kur yra minimi konkretus mūšiai, vietos, nu kažkokie tokie daiktai, pagal ką galima nustatyti, iš kur ta daina yra ir kada jinai atsirado. Ir pasėmiau tokią knygą, Lietuvių karo dainos, išleista dar sovietmečių, bet buvo toks rimtas rinkinys. Ir kai aš pradėjau jas klasifikuoti, tai mano dideliam nustebimui didžioji dalis Lietuvos karo dainų yra parašytos Prūsijos kariuomenės lietuviškųjų pulkų karių. Tai buvo toks keistas atradimas, nes mes taip įsivaizduojam, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė tai čia mūsų valstybė, o ta Prūsija tai jinai tokia kažkokia neaiški. Ir tada supratau, kad viskas jungiasi. Ir Donelaitis, ir ta protestantiška kultūra, ir kiti dalykai. Taigi tos karo dainos yra labai įdomus istorinis šaltinis, kuris daug papasakoja ir kada tu jų daugiau turi tų dainų, tada gali daug pasakyti apie mūsų praeitį, nes daina yra tiesioginis mūsų ryšys su mūsų praeitimi. Nes kai tu dainuoji tą dainą, natūraliai tavo viduje vyksta labai svarbus dalykai. Tu prisimeni kažkokias kovas, vietas, vargą dažniausiai, aukas, arba svarbius įvykius, arba pergalės kai kuriais atvejais. Yra ir tokių dainų apie pergalės. Ir tada, reiškia, tu supranti, kad tu esi šitos tautos narys. Tam tikra grandis, ryšys tarp praeities ir ateities. Ir kad tu dainuodamas tas dainas, tu tęsi kažką. Tai yra emociškai, jusliškai suvokiamas ryšys su protėviais. Ir todėl labai gerai, kad šalia jūsų yra vaikai, kurie gal dar nelabai supranta, apie ką ta daina, bet jiems labai įdomu irgi bandyti dainuoti. Prisimenu, kai mano tėvai dainuodavo prie stalo susėdę įvairias dainas. Tokiu būdu mes užtikrinam mūsų tęstinumą, mūsų stiprumą. Ir tikrai mūsų istorijoje yra tų laisvės kovų buvę labai daug. Mūsų atmintis labai neilgos yra. Dažniausiai atsimenam iki Antro pasaulinio karo kažkas, na dar koks gudresnis nepriklausomybės kovas. O iš tikrųjų Lietuvoje nuo 1655 metų, paklausykit nuo kokių metų, maždaug kas 30 metų mes turėjom kažkokias laisvės kovas. Mes jas užmiršom, dažniausiai net keista mums, kad tokios buvo, bet faktiškai buvo. Kas 30 metų tai yra lietuvių sukilimas prieš švedus, nes švedai užėmė tada didžiąją dalį Lietuvos, kitą dalį Maskva ir tada Lietuvoje pradėjo priešintis jų baisiam išnaudojimui ir plėšimui. Tai štai mūsų pirmoji tokia laisvės kova, nekalbant apie kryžiuočius ten ir dar senesnius laikus. Ir štai tose dainose yra labai įdomus dalykai, yra žodžiai, kurių tu kartais negali pasakyti, jie kažkaip liktai disonuoja. Nu, pavyzdžiui, dainos apie bajorus. Nu, taigi bajorai lenkai, ne kažkas tokio. Nu, klausykit, kokie jie lenkai? Tos dainas, nes karo žmonės buvo bajorai. Bajoras yra karys visų pirma. Tokia jo yra pareiga šiame krašte ir jie tose dainuose dalyvavo. Tai kadangi lenkų kalba įsigalėjo, tai tos dainos jau ne lietuvių kalba yra. Ir labai dažnai mes jau tų dainų neturime. Kada atsiranda lietuviškos dainos? Nuo Kosciuškos sukilimo. Nuo Kosciuškos sukilimo jau yra lietuviškos dainos apie Kosciušką, apie ten visokius tokius dalykus, tai buvo mūsų karas. Tai matot, ta daina ir pasako, kur mūsų karas, o kur ne mūsų karas. Ir štai šitie dalykai, kurie ateina per dainas, jie ir sukuria mums labai ypatingą suvokimą apie save.
Taigi jūs atliekat labai svarbų darbą. Čia dainuodami tas dainas, prikeldami, ypatingai tie, kurie ieško tų dar nedainuotų dainų arba užrašytų kur nors tautosakos institute, ten yra tokių visokių versijų, variantų. Ir tų dainų yra be proto daug. Kai skaičiuojame 10 000 su versijų. Tai Ugnevijos ansamblio narys yra mano brolis skautas vienas, tai jis mums čia visą laiką tos paprotindavo, papasakodavo. Taigi aš jums linkiu pradėtą šitą tradiciją išlaikyti, tęsti, dainuoti, ieškoti. Net jeigu ten ir kažkokie žodžiai keisti, nekraipyti, palikti, nes tai yra autentika. Ir ta autentika tiesiai eina į širdį, nereikia jokių vertėjų. Prisimenu 1794 metų sukilimo minėjimą, kuris vyko Vilniui, tada rekonstruktoriais ir draugaudavo, ten komentuodavo tą jų karą. Ir tada su Stasiu Ignatavičium, Kauno rotušės šeimininku, sugalvojom tokią keistą provokaciją. Paskaityti nuo laiptų rotušės Vilniuje Kosciuškos sukilimo atsišaukimą. Ta kalba, kokia parašyta, ten lietuviškai jinai buvo parašyta. Na ir tas žmogus, žinot, su tokia uniforma, bajoriška, tokia paprasta, jisai skaito tą tekstą. Ir eina žmonės per rotušės aikštę, sustoja ir eina. Ir taip formuojasi minė, bet taip natūraliai, ten ilgas tas tekstas. Kas čia, sako, per kalbą? Mes suprantam, kas čia, bet niekaip nesuvokiam, nei čia žemaitiškai, nei čia aukštaitiškai, kažkokia tokia keista. Tai va, sako, žmogau, čia yra kelių šimtų metų senumo originali lietuvių kalba, kuri buvo visai lietuviška ir netiek daug ten tų svetimybių. Ir štai va, šitas originalus, tikslus tekstas, jisai yra mūsų didžiulis pasiekimas, mūsų didžiulis paveldas, todėl laikykimės jo, dainuokime ir užkrėskime šitą bacilą jaunąją kartą. Sėkmės jums! Jūs už Lietuvos laisvę. Pagerbimo salves iššaus krašto apsaugos savanorių pajėgų Dariaus ir Girėno apygardos antrosios rinktinės salvės grupė. Pirmasis šūvis dedikuojamas už Lietuvą tėvynę. Ginklą už tai. Sik. Salve ugnis! Antrasis šūvis už laisvės kovotojus. Ginklą už tai! Sik! Salve ugnis! Trečiasis. Sik! Salve ugnis! Ginklą žemyn! Pradėkime festivalį. Su pranešimu, kurį pristatys LDK Palikuonės klubo vadovas Gediminas Armonavičius. Kviečiame jūs. Sveiki, sesės ir broliai. Paprastai kreipsiuos. Džiugu labai, kad šita vieta pradėta įrenginėti 2016 metais. Šiandien ir į priekį, į ateitį ir vis labiau ir labiau tampa tokių susibūrimų ir lankytina vieta. 2016, kai Kęstutis Markevičius mus dar, ir mane truputėlį jaunesnį ir matau, čia dar yra visai, kurie jauni buvo, o dabar jau Lietuvos kariuomenės leitenantai, vyrleitenantai. Tai šitą vietą įkūrėm. Būtent mintis tokia ir buvo, kad tie žmonės, tie mūsų broliai ir sesės, kurie kovojo prieš tą patį okupantą, kuris dabar niokoja Ukrainą, kad šita vieta taptų tokia pati lankytina, kaip jinai buvo prieš daug metų, gyva, pilna įvairiausių veiklų, karybos, meilės, buities. Ir kas keisčiausia, kad 2016 metais čia lankėsi ukrainiečiai, tuo metu, kaip čia pasakyti, niekam jie nebuvo dar įdomus, tiesiog žinojo, kad tai yra Ukrainos žmonės, nesukėlė kažkokių tai didelių emocijų, gimininga tauta, panaši istorija. Šiai dienai
tie žmonės, kurie čia lankėsi, Ukrainoje kaunasi už savo laisvę. Ir labai svarbus turbūt dalykas šiai dienai paminėti, kad mes esam tokie įsigandę, įbauginti, ar ne, ten per televiziją visą laiką rodo tokius baisius dalykus. Tai aš iš kitos pusės norėjau šiandien jums tokį užduoti, kaip sakyti, ramybės tonusą, kad jeigu jūs pakalbėtumėt savo senelius, bočius, vyresnius žmonės, tai jie jums pasakytų, kad čia nieko nuostabaus nevyksta, iš esmės. Kiekvienas šimtmetis niekada neapsėjo be tos ordos ateimo ir jie ateina tada, kada mes pradedam gyventi geriau ir geriau. Tai nieko čia nuostabaus nėra, tik tai mes turim šiai dienai padėkoti ukrainiečiam, kad jie tą smūgį priminėja. Ir kartais susidaro toks iš visuomenės arba iš mūsų pačių toks, kaip čia pasakyti, nusiraminimas arba toksai truputėlį atsakomybės permetimas kitiem, kad mes galvom, kad tie žmonės, kur stovi su uniformu, su ginklais, kad jie yra kažkokie robotai, ar ne, iš kažkur tai jie atsiras ir mums padės, mus išgelbės ir visa kita. Tai pasakysiu paprastą paslaptį, kad jie yra tokie patys žmonės kaip mes, iš jūsų šeimų, kažkieno broliai, kažkieno tėvai ir be mūsų jie nepadarys nieko. Tai šitie žmonės čia, kur buvo 40-ais, 41-ais, 42-ais, 43-ais ir taip toliau, tai jie nebūtų padarę nieko, jeigu nebūtų jūsų. Ukrainiečiai lygiai taip pat nebūtų sustabdę ordos, jeigu nebūtų vieno labai paprasto dalyko, kuris vadinasi pilietinė gynyba. Tai be pilietinės gynybos nebūtų nieko įvykę ir pas mus niekas neįvyks. Tai išduosiu labai paprastą paslaptį, nežinau, gal kažkas žinot, bet kažkam gal bus naujiena. Tai priešas, ko siekia visada iš mūsų, tai ne atimti iš mūsų ginklus ar dar kažką, o priešas laikas siekia įlysti čia. Ir jeigu priešui pasiseka įlysti mūsų galvas ir suskaldyti patį svarbiausią elementą, tai bendruomenės. Tai jūs, jeigu esat bendruomenių atstovai, tie žiburiukai, kurie būrė aplink save, tai jūs esat patys didžiausi taikiniai ir priešo tikslas, kad suskaldyt. Ir tada jau nebereikia atlikti labai daug kažkokių tai karinių veiksmų, galima labai paprastai užimti teritorijas, kaip įlendi į žmonių protus, sielas ir širdis. Tai aš jums linkiu labai saugot savo protus, širdis, jas lavint, į galvas labai stipriai investuoti, daug skaityti, domėtis. O pabaigai galiu pasakyti tokį labai paprastą dalyką. Kai Amerika išsirinko naują prezidentą, ne visi supanikavot, kad čia kažkas mūsų neapgins, dar kažką. Tai aš tokį jums skaičių formulę susakysiu, jūs suprasit, gal dabar pasijuoksit, gal namie pasijuoksit, kažkam gal vėliau susivirškins matematiniai skaičiai. Tai labai paprastas dalykas pasaulyje vyksta. 500 milijonų europiečių išsigando, kad 340 milijonų amerikiečių neapgins nuo 140 milijonų rusų, kurie niekaip 4 metai nelami prieš 30 milijonų ukrainiečių, kurios remia 3 milijonai lietuvių. Tai va. O čia yra 53 brigados vėliava, kurią parsivežėm iš Ukrainos, tada truputėlį mūsų apšaudė. Ir čia irgi yra, kaip vadinama, žvalgyba ukrainiečių. Tai gerbkit vėliavas, gerbkit savo bendruomenės ir svarbiausia, niekada neleiskit, kad kažkas leistų jūsų kiršį. Ačiū labai.